Toliau tęsime laidą Nauja diena ir kaip ir anonsavau prieš mūsų pertrauką, studijoje jau yra Seimo narys Laurynas Kasčiūnas. Sveiki, Laurynai, sveiki. Jūs esate opozicijoje konservatorių frakcijoje ir šiandien su kolege Agne Bilotaitė iškėlėte tokį klausimą, diskusiją surengėte dėl teisėjų, kurie toliau tęsia darbus. Laurynai, ar teisingai aš suprantu, kad iš esmės pagrindinis klaustukas tiek jums, tiek jūsų kolegoms kyla dėl to, kad asmenys, kurie turi specialaus liudytojo statusą galimos korupcijos bylose, jie toliau dirba teisėjais, jie toliau nagrinėja bylas, priima sprendimus, na ir kitaip tariant, valstybės vardu įgyvendina teisingumą. Taip, būtent jūs labai teisingai pasakėt, to didžioji korupcijos byloje, kuri mūsų drebino beveik daugiau prieš metus, yra buvusių teisėjų 12 įtariamųjų, jie jau nebedirba, bet tiek buvo 12, ir 4 specialiudytojai. Beveik apie visus, išskyrus vieną, mes nieko nežinome. Ir nu, tai reikia taip savo ir dėliot galvoj, tai žmonės, kurie gyvena teisingumą, na, yra specialūs liudytojai, o tai yra tos statusas, kai vienas žingsnis iki įtariamojo, bet trūksta duomenų. Taip. Ir natūralu mes keliam klausimą, ar neturėtų visuomenės sužinoti tas pavardes. Ir teisėjų, na, visa bendruomenė turėtų pati būti suinteresuota, kad tie skaidrumo standartai būtų aukščiausi. Ar tai mes apie tai ir kalbėjom. Visuomenė turėtų sužinoti tas pavardes ir na, tiesiog turėti tą informaciją, ar kad apskritai tokie asmenys, na, kuriam laikui galbūt būtų nušalinti nuo darbo. Žiūrėt, keliam įvairius klausimus, bet pradėti reikėtų turbūt nuo to, kad reikia visuomenė žinoti. Tai yra tikrai viešasis interesas. Ir reikia pabrėžti, kaip visa istorija prasidėjo iš tiesų prieš 2 savaites, tai su jūsų televizijos pagalba reikta irgi pastebėti. Mes kreipėmės į poną Valantiną, pirmininką, kad šitie klausimai būtų sprendžiami, tačiau pradžioje mes buvom taip, na, pakankamai kategoriškai buvo atsakyta, kad nieko nebus, tik taip po to prasidėjo tam tikri procesai. Tai yra, buvo, na, išleista pono Valantino rekomendacija, pabrėšiu, rekomendacija teisėjams, kad jeigu jie, na, turi tam tikrą procesinį statusą vienome kitoje byloje, kad tai būtų viešai deklaruota, bet vėlgi rekomendacija tai nėra privalomumas. Ir taip pat ponas Valantinas kreipėsi į prokuratūrą, kad gautų, na, tą tikresnę medžiagą, kad spręst pagal tą medžiagą, kokia ten situacija rimta, ir tada jau galbūt darys sprendimus dėl teisėjų darbo. Tai aš manau, diskusijoje ir kalbėjote su pačiu Valantinu, ar ne, ar jisai gavo tą informaciją papildomą? Na, teisėjų tarybos pirmininkas sako, kad jis tokios informacijos negavo. Ir čia yra niuansas. Na, aš nenoriu kalbėti už teisėjų autonomiją, čia jų reikalas, bet, na, argumentas yra toks, kad, patat, specialius liudininkas, na, jis, ta statusas gali per ilgai būti sutiktas žmogų. Ir, na, sakykime taip, kai tas tęsiasi metus ar daugiau, na, teisėjai kelia klausimą, tai kur ta pabaiga, tai kaip tą žmogų dabar traktuoti. Taip. O gal jisai nebebus įtariamuoju, jis taps tik tai paprastuoju liudytoju, tai mes galbūt būsim jį nuteisę be teismo. O galbūt bus ir įtariamuoju. Tai šia prasme mes kalbėjom labai daug šiandien apie specialaus liudytojo statuso pagristumą. Ir aš manau, kad čia iš tikrųjų bus irgi didelė diskusija, nu, jinai jau dabar vyksta teisininkų bendruomenėje, bet turbūt ir leidžiant įstatymus ir mums Seime reikės labai rimtai diskutuoti. Nes yra iš tiesų teisininkų, kurie kalba, kad tas statusas pernelyg lengvai suteikiamas. Bet čia, žinokit, palikim kol kas teisininkams, politiškai mes tą vertinsim, bet mes kalbam vis tik tai apie teisėjų gildiją. Tai yra žmonės vykdantis Lietuvoje teisingumą. Aš teisingai iš jūsų iš pradžių supratau, kad anot Valantinas, na, teisėjų taryba apskritai su pirmininku prieš akiją, na, nebuvo labai suinteresuoti reaguoti ir į tą informaciją, kuri pasirodė viešojo erdvėje ir jūsų kreipimusis, na, kad nebuvo tokio didelio noro bendradarbiauti, diskutuoti ir imti spręsti kažkaip šią problemą. Aš tik tai pasakysiu, kad visi tie pasikreipimai ir rekomendacijos įvyko tik tada, kai mes pradėjome viešai kelti šitą klausimą. O metus ir trys. Dabar jau požiūris pasikeitė šiandien iš diskusijos, ką supratote? Na, dabar noras, sakykim taip, dėti kažkokį tai tašką šitoje istorijoje norėtųsi, nes tai tikrai krenta šešėlis visai bendruomenėje ir pati bendruomenė turi būti suinteresuota. Aš netgi galiu pacituoti tam tikrus sociologinius duomenis, kad 18 metais tik
27% apklaustųjų mūsų visuomenės žmonių sakė, kad teisėjai teismai yra korumpuoti. 19 metais po to korupcijos skandalo mes jau turime 37%. Tai pati bendruomenė turi būti interesuota, kad tas skaidrumas liktų, tai atsirastų. Tai natūralu, kad jie turi viduje išsiaiškinti ir tas procesinio statuso paviešinimas, įvardyjimas, jisai turi būti ne rekomendacinis, bet privalomas. Rekomendacija pateikta, kiek teisėjų sureagavo ir pasinaudojo tokią rekomendaciją? Aš negirdėjau, kad kas nors būtų sureagavęs iš tų 4 specialiųjų liudytojų. Ar ponas Valantinas atsakė, kodėl? Na, jisai argumentuoja, kad jisai pateikė rekomendaciją. Manau, kad mes grįšim prie to, kad teisės aktų nustatyta tvarka, keisim teisės aktus. Mes su Agne Bilotaitėje apie tai kalbėjom šiandien, kad reikės įrašytą imperatyvą, įpareigojimą pranešti savo statusą. Kad būtų viešinamas statusas procesinis, ar ne? Taip, kad žmonės žinotų, tada jie ateitų į bylas ir žmonės jau galėtų, na, galbūt prašyti nušalinimo teisėjo, ar ne? Na, tai priklausyti nuo bylos, nuo aplinkybių ir visa kita. Kuo patys teisėjai daugiau papasakos apie savo situaciją, to bus aiškiau visuomenei. Ar jūsų manimu tokie teisėjai turėtų nusišalinti? Na, aišku, turbūt priklauso nuo bylų, bet aš, nu, supraskite, sunkiai įsivaizduoju teisingumą, sprendžiant žmogus, kuris pats turi, na, kažkokių rimtų problemų, sutikim, na, nors ir yra kritikos specialiaus liudytojo statusui, bet jis nedalinamas šiaip už nieką, ar ne, tai turbūt yra tam tikrų veikų, kurios kelia daug klausimų. Teoriškai turėtų būti, kad šiaip nedalinamas. Tai natūralu, nu taip, iš tikrųjų. Tai šitoje vietoje, na, manau, tas privalumumas turi atsirasti. Dalyvavo diskusijoje ir tas pats STT liktais vadovas Žydrūnas Bartkus. Pataisykite, jeigu klystu. Dalyvavo STT korupcijos prevencijos valdybos viršininkė. Teisės saugos atstovai, kaip jie reaguoja į, na, kaip suprantu, iš teisėjų pusės jau atskrendančią kritiką, kad visa tai tęsiasi šiek tiek per ilgai. Ir kaip ir jūs minite, žmogus su tuo statusu, kuris, na, šešėlį tam tikrą virš jo galvos sukuria, gyvena iš tiesų ilgą laiko tarpą ir dėl to kyla jau kitos problemos, apie kurias mes jau ką tik kalbėjome. Na, turbūt sunku komentuoti už juos, čia turbūt jų reiktų paklausti, bet, na, aišku, yra sudėtingi tyrimai, natūralu, ir tai kainuoja daug laiko. Ir natūralu, kad tu turi skirti dėmesį, na, teisingumo tiesos išaiškinimui, o ne tiek ar tas statusas kenks ar nekenks. Bet taip, aš sutinku, šitai vietoj reikėtų labai rimtai pagalvoti, kad, na, tas statusas specialiaus liudytojo suteikimas jisai būtų šiek tiek ribotas laike. Nes mes kalbam vis tiek apie žmonių likimus, tai natūralu, kad apie tai reikės galvoti. Kodėl neįmanoma suteikti informacijos tai pačiai teisėjų tarybai, sprendžiant tų teisėjų likimą? Kitaip tariant, informacijos, ką teisėjas sauga turi, na, turbūt galima įpareigoti ir su grifais visiškai slaptai, pavyzdžiui, tokią informaciją pateikti. Tas man irgi kelia klausimų, nes supraskite, vat, pavyzdys būna su Seimo nariais, ar ne? Nu, būna visokių atvejų ir įtarimai pateikti Seimo nariams, ar specialiaus liudytojo statusas, tai žinot, apie tai mes sužinom kitą dieną. Kameros bėga paskui Seimo narys turi aiškintis, pasiaiškina ir tada eina, na, dirb darbą arba save įsivertina, arba pasitraukia, arba, na, atsiprašo, nu, visokių situacijų būna, bet mes apie Seimo narius žinom. Ir man, jeigu, pavyzdžiui, prasideda koks apkaltos procesas, ar ne, tos informacijos pagrindu, ta informacija yra pateikiama apkaltos komisijai, būtent, kaip jūs sakot, pagal slaptumo įsipareigojimus gali susipažinti, pamatyti, tai aš irgi nelabai suprantu, kaip, kodėl ta informacija negali būti pateikta teisėjų tarybai, kad jie, na, būtent slaptumo reikalavimų laikantis galėtų įvertinti rimtumą, pagristumą ir daryti sprendimus. Čia galbūt irgi reikėtų teisės aktų tam tikrų pakeitimų. Na, čia mes dar turėtume pokalbį turėti su mūsų teisėsaugos institucijom, turime pirmiausia galvoje prokuratūrą, kuri galėtų atsakyti, kas trukdo tai padaryti, bet blogiausia yra, gali būti tai, kad valstybėje, na, jis toks įsivyrėjo nepasitikėjimas vienos institucijos kita, ir tai nėra gerai iš tikrųjų, ir mums reikia to išvengti bet kokią kainą. Jūsų kolegė Agnė Bilotaitė, jau sakėte, teiksite ir įstatymo projektus, tačiau ar visa tai yra aptarta su valdančiaisiais, nes opozicija, kaip žinome, na, nėra vis dėl to dauguma, galite teikti, ką tik tai norite, ar turite tam palaikymą? Na, matot, matysim, koks jis bus palaikymas, bet, na, to klausimo, jūsų klausimo kampas yra įdomus, ta prasme, kad tokius dalykus, kuriuos mes šiandien darėm, kai bandėm susidinti prie stalo, gražiai civilizuotai padiskutuoti, kur čia yra problemos, turėtų daryti šiaip teisės ir teisėtvarkos komiteto.
Paketas ir ponia Agnė Širinskienė. Bet kaip mes matom, jinai užsiemusi dažniausiai kitais reikalais, įvairiom kažkokiam keistom komisijom, kurios pasirodo yra visiškai antikonstitucinės ir panašiai. Tai tos parlamentinės kontrolės, aišku, galbūt parlamentinė kontrolė čia nelabai tinka, nes teismai yra nepriklausomi, bet vis tiek kel klausimus, mes tai dalyvaujam skirime teisėjų ir natūralu, kai ateina naujos kandidatūros, mes turim daug dalykų žinoti ir turim pasitikėti pačią sistemą. Tai šitoje vietoje Teisės teisėtvarkos komitetas na, galėtų atlikti daug rimtesnį darbą. Aš pirmiausia kalbu apie pirmininkę šito komiteto. Tvarkoj, keliaukime prie kitos temos, šiek tiek apie Astravo atominę elektrinę. Na, visa jau Lietuva žino, kad iniciatyvinis sąjūdis prieš Astravo atominę elektrinę su konservatoriais prieš akiją rengia pastaruoju metu vieno po kito protesto akcijas. Jūs pats praėjusią savaitę prie Latvijos ambasados protestavote. Šiandien jūsų kolegos buvo prie prezidentūros ir opozicija, na, pirmiausia, jūsų kolegos konservatoriai ragina Vaičiūną, energetikos ministrą nusišalinti nuo derybų su kitomis Baltijos šalimis. Kodėl to reikia? Na, gaila, bet ministras neįrodė, kad gali tvirtai atstovauti Lietuvos poziciją. Ir vis tik tai tie dokumentai derybiniai pasirodė ir na, patekė į mūsų rankas, kur iš esmės klausimas jau keliamas nebe tai, ar Baltijos šalis nepirks elektros, bet kad Lietuva galėtų nepirkti pati, vos ne taip, apsivertė viskas aukštinkojam. Na, tai rodo tam tikrą, na, sakykim, na, pernelyg galbūt lankstų stubrą arba na, struktūrinės galios neturėjimą. Ir šitoj vietoj, kai tu na, turi tokią informaciją, sunku pasitikėti to pačiu žmogum, kad jis tvirtai atlaikytų atstovėtų Lietuvos poziciją. Tai čia turbūt vienas dalykas. Ir tą reikia turėti galvoje. Kita vertus, man toks kartais kyla įspūdis, kad vis tik tai ministras jisai paliktas vienas. Dėl to mes siūlom pakeltą į kitą politinį lygmenį. Ar ministro pirmininko ir galų galia ir prezidento. Iš tikrųjų, nes matai, čia labai svarbus dalykas. Astravas tai yra viena vertus, aišku, pirmiausia yra egzistencinė grėsmė, bet kita vertus jisai gali koreguoti ir mūsų kitą labai svarbų strateginį projektą. Tai yra sinchronizacija su vakarais. Dabargi mes nors ir esam NATO ir Europos Sąjungos nariai, kaip mes puikiai žinome, vis dar mūsų elektros energetikos sistema yra priklausoma nuo Volgos kaskadų. Ir pavyzdžiui, Lenkai, kurie remia mus dėl Astravo, jie aiškiai yra pasakę, kad jeigu į Lenkijos rinką per Lietuvą, per mūsų bendrą infrastruktūrą, patektų rusišką elektrą, tokiu atveju gali stoti ir kiti svarbus projektai. Kas tie kiti, tai yra vienas ir esminis, tai yra sinchronizacija. Ja. Ir po ilgos tylos ir tokio atsikalbinėjimo pagaliau čia prieš porą dienų ponas Skvernelis, ministras pirmininkas, pripažino, kad jeigu Latvijos tokia pozicija liberali dėl pirkimo iš Astravo gali paveikti mūsų sinchronizaciją neigiamą linkme. Tai reiškia, jau įsitraukite. Žiūrėkit, tai yra vienas svarbiausių nuo nepriklausomybės projektų, strateginių krypčių sinchronizacija yra. Ir jeigu tai paveiks šitą projektą, jis ir taip jau nusikėlė nuo 20 metų iki 25 ir mes šį iniciatyvą praradom, tai natūralu, kad mes turime įjungti visus galios svertus, tai be jokios abejonės ir ministras pirmininkas ir prezidentas. Ko konkrečiai iš prezidento? Jūs norite, kad jisai keliautų į Latviją, Estiją, derėtųsi asmeniškai įtikinėtų? Na, žinot, tikrai būtų tikrai na, svarbu, kad prezidentas, aš net nebijoju jo požiūrių į Astravą, jis yra griežtas, nekartą deklaruotas, bet dar turbūt galbūt galim sakyti, kad ne visos diplomatinės galimybės yra išnaudotos. Tai viena vertus yra dvišaliai ryšiai su Latvija. Va, čia yra vėlgi problema, nes Latvija yra ne prezidentinė valstybė, jinai yra parlamentinė valstybė ir Latvijai prezidentas turbūt nedaug ką sprendžia, bet kitas kryptis ir veikimo erdvė yra Europos Sąjunga, Europos Sąjungos viršūnių taryba. Ir Baltarusija dabar yra ta šalis, kuri na, prašo iš Europos institucijų ir finansinės paramos. Lukašenka šiandien. Ne, dėl pandemijos ir šiaip, dėl ekonomikos. Taip. Nori grįžti į rytų partnerystės programą ir čia yra puikiai galimybė surišti klausimus. Na, jeigu mes norim kelti klausimą dėl Astravo ir griežtai kelti europinių lygmenių, tai galim, na, iš esmės pasinaudoti kartais vieto teisę, na, jeigu Baltarusai nori vieno ar kito dalyko, tai gal padaro tam tikrų žingsnius dėl Astravo. Diplomatiniuose sluoksniuose konservatoriai taip pat turi savo žmonių, kodėl jie to nepadaro? Ką jūs turite omenyje diplomatiniuose sluoksniuose?
kurie dirba užsienio reikalų ministerijai. Nu, taip, yra tam tikras žmonių ratas, kuris na, galbūt palankesnis opozicijai negu valdantiesiems. Galima daryti, išnaudoti asmeninius kontaktus. Tai mes patys tą darom, kiek mums leidžia galimybės ir su bandom kalbėtis ir su Latvijos parlamentarais. Čia problema yra turbūt tame, kad Latvijos parlamentarai dažnai net nežino, kas čia vyksta, pas juos tas stravo klausimas. Okay, sulaukite atsako iš praėjusios savaitės piketo, kuomet ambasadoriui perdavėte kreipimąsi į parlamentarus. Aš manau, mes tikrai sulauksime neužilgo. Vis tiek aš manau, kad turi praeiti savaitę bent jau ar dvi, tada mes matysim platesnį vaizdą, bet kas yra problema Latvijoje, kad tos visos senosios interesų grupės, jos susikoncentravusios yra tose valstybinėse įmonėse, tam technologiniam techninių detalių lygmenį ir per technines detalės jie, sakykime, taip neleidžia politikams keist krypties, jie įsodina juos į tavo, tai reiškia, į tas rogės, kaip važiuoja ir toliau važiuoja, ar ne? Tai Latvijos to priklausomybė nuo rytų, jie jinai visada buvo pernelyg galbūt didelė visada energetikos ir transporto sektoriuose. Tai, bet aš grįžtant prie jūsų klausimo dėl na, diplomatų, kurie mato problemas dėl astravo, tai jie vis tik vykdo politinę valią. Jeigu yra politinė valia už užsienio reikalų ministro, kurie dabar, sakote, kuris yra... neturi valios na, per visus diplomatinius kanalus tą patį Briuselį bandyti paveikti. Na, žinot, neatrodė pastarosius 2-3 metus, kad tai būtų buvę strateginis prioritetas numeris vienas, iš tiesų. Ir na, aš priminsiu, kad ne konservatoriai dabar valdžioj, o kairioji ar centro kairioji vyriausybė ir Linkevičius nėra Tėvynės sąjungos atstovas anaip tol, ar ne? Tai šia prasme, dabar ją jis taip atsiribojo nuo Vaičiūno, sakykim taip, nors prieš tai buvo įpalikęs vieną spręstos klausimus. Na, čia taip ponas Linkevičius turi tokį lankstumo gebėjimą. Tai va, tai bet mes be jokios abejonės šitoj vietoj ir toliau keliam klausimą, kad užsienio reikalų ministerija turi jungti pavarą, kad tie klausimai dėl astravo ir dėl sinchronizacijos būtų mūsų prioritetas numeris vienas. Praėjusią savaitę paaiškėjo, kad Europos komisija pateikė naują kompromisinį variantą, po to garsiai nuskambėjusio skandalingo, kuris na Lietuvai nelabai tinkamas. Europos komisija pateikė naują variantą kompromisinį, ar jums yra žinoma koks jis? Na, jisai yra geresnis nei buvo iki tol suderėtas. Na, yra stipresni teiginiai dėl nepirkimo, bet vėlgi tam reikės labai stiprių, griežtų Latvijos įsipareigojimų, nacionalinių įsipareigojimų. Kaip aš suprantu, kaip turėtų viskas būti. Bet kas nenumatyta, kad visos Baltijos šalys neperka elektros iš astravo elektrinės. Teisingai suprantu? Taip, bet tai nebūtinai reiš realybę, nes Latvija turės priimti nacionalinius sprendimus. Nacionaliniai sprendimai, nu, bet koks susitarimas, jisai nebūtinai bus įgyvendintas, jeigu nebus nacionalinių susitarimų. Nacionalinių sprendimų. Ir šitoje vietoje Latvijams reikia priimti panašų sprendimą, kaip priėmė Lietuva. Tai yra įstatymų įtvirtinti nepirkimą. Taigi, tas bus be galo sunku padaryti. Atitinka mūsų interesus. Labiau negu buvo. Tiesiog dabar yra klausimas, kaip elgsis Latvija. Tikrai taip, čia esminis dalykas. Kada gali paaiškėti, koks dabar yra derybų statusas? Jūs vis tiek esate Seimo narys, jūs gaunate daugiau informacijos iš tos pačios energetikos ministerijos, vyriausybės. Na, žinot, dabargi jūs žinot, kad situacija tokia, kad įslaptinta yra informacija. Po to, kai mes iškėlėm klausimą dėl tos, na, vadinkim taip, gal ne kapituliacijos, bet tos nulaidžiavimo formulės, kuri buvo sudėrėta, vyriausybė įslaptino visas derybas, visus dokumentus. Kitaip tariant, padarė informaciją neviešą, tai dabar mes negaunam nieko labai daug, nes iš tikrųjų ir prarandam įrankį kontroliuoti. Ir čia yra problema. Todėl ir atsakyti, koks yra statusas, kiek yra dabar pasiryžę Latvijai įgyveninti šitą susitarimą, yra labai sunku. Grįžtant dar šiek tiek prie energetikos ministro Vaičiūno, jeigu, na, anot opozicijos, anot jūsų kolegų, jeigu jis nenusišalins nuo šių derybų, kas, na, turbūt vargo ir patys tikite, kad taip gali nutikti, jūs rinksite parašus interpeliacijai. Ko gero, tai irgi labiau panašu į priešrinkiminį reikalą. Na, vargu, ar jūs sugebėsite išversti Vaičiūną iš posto? Matot, astravos tai problema ne priešrinkiminė, tai problema egzistencinė. Ir mes apie tai kalbėjom nuolat, sistemingai, pastarą visą kadenciją. Na ir taip, tai ministras Vaičiūnas yra tas žmogus, kuris buvo, na, sakykime, ašis viso šito proceso. Ir natūralu, jeigu mes negausim atsakymų, arba nebus kažkaip perimta iniciatyva kito vyriausybės atstovo ar ministro pirmininko, tai gali tekti interpeliuoti.
ir tada turėti labai rimtą diskusiją. Na, suprantam, turbūt mes realistai, kad turbūt balsų interpeliacijai neužteks, bet interpeliacija yra politinis procesas ir tu gali kelti daug įvairių klausimų ir per tos klausimus išsiaiškinti, kas čia buvo už ką atsakingas ir kodėl mes turim tokią situaciją. Kitaip tariant, pasikalbėtumėte. Studijoje buvo Laurynas Kasčiūnas, Seimo narys, priklausantis opozicijoje esančiai Tėvynės sąjungos krikščionių demokratų frakcijai. Dabar laidoje Nauja diena darome trumpą pauzę, tačiau ją pratęsime netrukus. Likite drauge.